ką, labas rytas visiems. Vėl naujas videkas. Dabar apie mini tokią 2 dienų kelionę iki Ventspilio kartu su žmona. Tai vat, mes čia jau po biškį susiruošę. Paskutiniai patepimai. Čia bagažiniai tokie daiktai, kuriuos greit galėsim išsiimti. Čia tašiai dar, aišku, susivinioti reikia. Rūbai, čia batai, šalmai va mūsų sudėti. Čia dar bardakas reiks susitvarkyti. Mano bako krepšiukas, ten GoPro viską susidėsim. Tai va, ir po biškį keliausim. Dabar yra, tai čia pas mumis 5:30 ryto, planas apie 6 išvažiuoti. Jeigu žmona susiruoš, žadėjo susiruoš, bet žinot, kaip būna. Tai va, nu ir žiūrėsim, kaip čia mums seksis. Oras po kol kas nelabai džiugina, nu tik tiek, kad nelyja. Bet gal pabėgsim. Ventspilį žiūrėjau, geras bus oras. Tai va, nuvešim žmoną truputėlį prie jūros. Tai va. Nu va, mes jau pasiruošę kelioniai. Mocas pakrautas. Tašytės, viskas suruošta, dėžutės, pašilės. Pradėsim savo mini 2 dienų kelionę į Ventspilį. Tai va, susimatysim pakeliui ir ten. Nu, saulytė jau lenda, oras šiltėja. Nuotaikos gerėja. O kaip tau? Liuks? Tai gerai. Gerai, kad jau nebe, tai va gerai, kad termą užsidėjom. Žmona labai nenorėjo dėtis termo, sako, kam aš atrodysiu, kai nesakysiu to žodžio. Nu, bet šiaip netaip įkalbėjau ir kai išvažiavome dabar į greitkelį, abudu pajautėm, kad geras sprendimas buvo užsidėti termo. Paskui jau gal įdienojus arčiau Latvijos, kur geresnį orą rodo, bus, kad reikės nusimti turbūt. Mes sustojom pusrytėlio sveikuoliško, ne? Žiauriai geriniai. Geriniai, žiauriai. Tai va, šoninytės biškį. Čin. Pusryčio neturėjom, ryte tik tais kavytės namuose išgėrėm, tai va pakeliui sustojom degaliniai, nusukom nuo greitkelių jau, nevažiuosim taip nuobodžiai. Tai va, mūsų irgelis stovi čia, prižiūrim per langą, keliausim toliau. Nu, užvalgėm, judam toliau. Prisipirkom buterbrodų visokiausių, visų net nesuvalgėm. Tai gerai, kad degaliniai moteriškė gera buvo, davė maišelį, sėdėjom. Važiuosim toliau. Turim dabar ant zapaso buterbrodą. O kas čia? Stadionas kažkoks? Sergiai, gulintis policininkas. Tik išvažiavom iš degalinės ir tokį perliuką Lietuvos radom čia. Kažkoksai tai Paupio tvenkinys. Čia taip teritorija sutvarkyta. Gražiai. Turnikų yra, šašlykinių tenai, soliukų, visko. Vaikam čia pridaryta laipynės visokiausios, krantas gražus. Gera vieta, šalia kelio visai. Nu, ir žvejų ten palei krantą prisėdė, turbūt žuvies yra. Visai nieko vieta. Jeigu kada kas važiuosit pro šalį ar ieškosit kur pasimaudyt netoliese, tai Paupio tvenkinys. Visai nebloga vieta. Raseiniuose, taip. Ir mes biškį pasidarysim selfiukų, ne? Ir važiuosim toliau.
Kaltinėnai. Geras. Įdomus sprendimas. Mėlyną stogą padaryti. Nu, vat norėjo būti kaip kitokie, nu, ir viskas, nu. Taip. Tai jau tikrai patapo išskirtiniais. Kaimelio pažybos. Ten pasako, kas tu čia toks, žinai, nu, Antanas, žinai, kas toks? Nu, tas iš to su mėlynu stogu. Ai, šitas. O, kiek BMW GS-ų kiek guli. Motociklas toks yra, važiuoja, BMW GS. Ir labai pizdavoja, kad į karvę pana. Kai iš priekio žiūri, žinai. Aš tau parodysiu fotkę. O, katinėlis per kelią perbėgo baltas, tai gal laimės atneš? Taip. Nu, tai gerai. Ai, tu man laimę neši? Ai, žlėt, aš tada maišau kažką biškį. Nu, dabar važiuojam su Roberta. Vis dairomės, tiek čia daug gražių tų vietų toj Lietuvoj. Bet va taip pavojingai labai daug gandrų sutinkam. Važiuojam ilsėtis, va. Vienai dieneliai, dviese be vaikų. Tai kažkaip iškilo toksai klausimas, ar nebus čia toksai, kad tie gandrai mums čia kažkokį ženklą rodo. Kaip tu galvoji? Nu, aš irgi tikiuosi, kad ne, jau kaip ir nesinorėtų. Gandrą vėl. O ja, aš nežiūrėsiu. Mano sakė, pakairė buvo gandras, bet aš nežiūriu, gal kaip nors pavyks išvengti čia tų ženklų. Nesinori būti neščiai, o aš nenoriu, kad tu būtum neščia. Nu, gerai, kad šiais laikais yra gyvybės langeliai. Biški juodo humoro, bet kartais galima. Užmatėm pakeliui čia, o, kokių grožybių. Žiūrėk, su kokiais ragais ten. Ne visi. Ne, va tas be ragų. Nu. Kokie gražus, bet čia nestirnams. Danieliai. Mano dėduko vardas Danielius. Nu ir kokį mes šią miestą jau privažiavom? Rietavas. Mes jau Rietavę. Rietavas gal ir gražus visai? Nu, ta tai taip gražiai visai atrodo iš tolio, ne? Zefiriukai. Pilnas laukas zefiriukų va buvo ir už zefiriukų bažnytėlį. Čia turbūt Rietavo centras. Rietavs, va kaip tik filmuoju. Čia jau žemaitiška. Aha. Nu, bažnytėlė tai tokia graži. Nu, mes sustojom kavytės, truputuką paragaut, pailsėt, užsipilt dar kuro. Iš tikrųjų, važiuodami matėm keletą tokių visai nieko vietų, kur norėtumėm sustoti apžiūrėti, bet taip lėkiam ir pralėkiam. Norim kuo greičiau nuvažiuoti į Ventspilį. Jo, ir tenais turėt nors dienikę biškį Jo, gal grįžtant atgal, sakėm, sustosim, pasižiūrėsim, tai irgi pafilmuosim. Šiaip, lygtais grįžinėdamas atgal neplanavau filmuoti, bet dabar, jeigu planas grįžinėjant dar sustaptelt kažkur, tai irgi pafilmuosim. Oras mūsų gražėja po truputuką, jau debesėlių po biškį tarpelį jau matosi, saulutė lenda, šiltėja oras.
Tai va. Smagu, ne? Nu, taip. Taip. Gerai, čia iki. Atvažiavom jau į Skuodą. Mum iki Latvijos, va čia rodo, liko 3,6 km. Visai netoli. Būsim pas braliukus Latvius. Ir man atrodo, iš karto turėtų labai stipriai pablogėti kelias. Ople. Šviesofors. Skuodo. Kiek čia jį kažinių turi? 2, 3? Nu 2 tikrai, matau, priešais dar yra. Šviesoforus. Štai ir Latviją pasiekėm. O, sakiau iškart, žiūrėk, kai linija užbraukta, iš karto kelias, matai? Nu, su ženklu kartu, švyst ir yra. Tik kai važiavom į Latviją, atrodė lyg ir nenoriu į tualetą. Bet kai tokie keliukai čionais, labai tokie geri, tikrai atkratė, tai iškart užsimaniau, teko stot šalia kelio. Na nieko, to pačiu biškį Roberta pailsins užpakalį, veidrodį pasigražins biškį, ne? Kokia graži. Ką prasivarei su auskarų? Nu, kai nusiiminėjau šalmą. Nu tai kiek aš tau kartų sakiau, nusimtų tos auskarus, kai su motociklu važinėjom. Ne, matai, aš noriu būti graži, nes per šalmą visi mato, kad jinai su auskarais. Nu. Nesvarbu, nu tai gerai jau, tai čia, kai jau nuvažiuosim į tikslą, jau tada gali tos auskarus užsidėti. Nu, tai nusimk tu tos auskarus, padėsim į tą, į krepšį. Vienu žodžiu, nori būti jinai graži ir viskas. Taip. Nu. Taip atrodo, kaip bomžas. Muselių kiek įsitrieškusi. Kas? Genocidas. Nu. Čia latviški. Latviškos muselės. Na šitą tai jau prisiurbus kraują. Nu. Tai va, biškį pailsėsim ir judėsim toliau. Visai nedaug jau mums čia liko. Valandžikė su turpučiuku ir jau būsim vietoj. Nu, ready? Mes jau biškį ir nusilengvinom. Oras kaip žiauriai pagerėjo. Kiek čia rodo? Tuo pažiūrėsim. 25. Žiūrėk, čia per kelias minutės 3 laipsniais pakilo. Tai mes jau šokom iš termo. Mums čia liko 100 kilometriukų. Judėsim toliau. Tuo palauk, mažiau užsikursiu. Opa! Opa! Ready? Ką? Judamės toliau. Puikiais Latvijos keliais. Neprilėksi jau čia. Jo, jau šilta jau. Nes su termo jau būtų jau per karštą jau. Ventspils arba Liepaja. Liepoja. Nu, mes Liepoja nevažiuojam, šį kartą į Ventspilį. Gal kada kitą kartą į Liepoją. Tai išbandysim, aišku. Į Ventspilio 110 rodo. Tipo, o mum iki vietos 56. Nu, mes jau beveik atvažiavom. Ir žinokit, koksai pas mumis geras oras. Va čia va, žiūrėkit. Plius 27. Taigi, nu 1 laipsnis, taigi.
Bet gerai, kad nusprendėm išsirengti iš tų termo, ba jau būtų per karšta. Bet užtat, kaip mums pasisekė su tuo oru, fainai bus prie tos jūros. Mano žmona laiminga, beveik jau dar biškiai ir plotų rankutėm dabar čia galėti sėdus, tik tiek, kad girdžiu ploju. Tiek, kad užupakalį biškiai jau skauda nuo važiavimo. Nepripratęs, jos bandelės nepripratusios prie ilgų važinėjimų su motociklu. Mažai mėsos, sako. Nu jo, užtenka, tos mėsos nereikia daugiau. O, mums va ten jau jūra matosi. Jėj! O čia mums 9 kilometrai. Beliko. Nu, parašyta kempings, bet mes tai ne kempingus įsakėm. Ten yra kažkoks bariukas. Kempings ten toliau. Mums čia sukt reikia. Bent jau taip rodo. O, žiūrėk, čia namukai. Su mocu irgi kažkas atlėkė. Nu, tu nušok, eisim apsidairyt. Nu, mes jau atvažiavom. Štai mūsų kambariukas. Medinis toksai. Labai daug medienos. Lova, čia biški bardakas, bet nekreipkit dėmesio. Žmona va, yra irgi čia. Irgi biški bardakas. Išimėtėm savo daiktus, tik čia va įėjom, susinešėm viską. Nieko dar net kaip ir neišsipakavom. Šiaip visai nieko vieta, per daug dar nespėjom apžiūrėti, bet teritorija faina. Yra vaikam, kur pažaist su piniu. Yra bariukas, kurį turbūt aplankysim šiandien. Va, dušas toksai, toksai sovietinis gal biški, bet čia kaip paskutinės minutės kaina, tai 115 už parą, nu bet gal ir brangokai, bet kai paskutinę dieną iš karto paimtas, tai nelabai buvo didelio pasirinkimo, bet visai nesigalim, nu apžiūrėsim kaip po viešnagės kokios bus nuomonės, bet dabar po kol kas patenkinti, paskui pafilmuosiu dar biški teritorijos, visai čia nieko, eisim dabar mes prie jūros. Paskui gal kažką užkast ir padarysim daugiau videkų mūsų čia tos poilsio dienelės. Tai iki. Norėjom apsižiūrėjom teritoriją. Čia mum iki jūros. Ten per miškelį, va taip, va ten tiesiai biški paėjus į link tos pusės. Tai gal kelios minutės kelią iki jūros. Prie pat toksai skardis, labai gražu, paskui pafilmuosiu. Tai grįžom dabar užvalgyt. Taip, atnešėm mums dabar sriubytės, šaltibarščiai lietuviški, boarščiai. Čia taip su šoninytė, su bulvytėm, visai nieko, nu, šaltibarščių esu valgęs ir geresnių. Bet kainos tai, kaip tau atrodo kainos? Nu, tokios. Nu, kaip prie jūros, neblogos. Jo, kaip ta prasme, kaip ale kurorte, tai Palangoj būtum sumokėję turbūt dvigubai daugiau. Čia tokios, nu, kaip nueitum šiaip kavinukai pavalgyti, visai nieko. Aišku, dar atsipalaidavimo biškį kokteiliukas, aliukas, žmonėkė šprico. Tai vat, dar užsisakėm po antrą, pažiūrėsim, ką atneš. Irgi parodysim. Tai vat, paskui šausim iki parduotuvytės, apsirūpint gal vakarui truputėlį, a ne? Nebūtinai išduot paslapčių. Tai reikia. Ir varysim prie jūros, poilsiauti. Bus toliau daugiau vidosų. Selfių tai milijonas. Rytoj gal į Ventspilį patį? Jo, gal aplankysim rytoj Ventspilį, pažiūrėsim tenais kas gero. Žiūrėsim koks oras, ne? Tai jo, šiaip gerą rytoj rodo. Gal net geresnį negu šiandien. Tai gal irgi anksti kilt geriau išvažiuoti čia
ir kažką paturistauti. Teks, kad nepražiopso dienos. Jo. Eilinį kartą man ir Robertai akis labiau norėjo negu skrandžiai. Suvalgėm tas sriubas ir galvom dabar kokio dydžio čia tos antrus atneš. Tai nežinau, kaip mes juos įveiksim, bet pasabūt tokį patys. Tai turbūt žandai pliš, nu, bet kažkaip reikia. Šiaip porcijos tai geros. Kaip skonis, nes tu jau pradėjai. Nesausa vištiena. Ne? Nu, vištienos kepsnius susisakėm. Kiek plau? 12 ar 13 eurų, ne? Visas kepsnys. 12. Nu, kaina tokia. Nei didelė, nei maža. Kaip ale kurortė, tai gal net ir maža. Tai va, gerai. Mes bandysim valgyti. Nu, mes jau apsipirkę, buvom nulėkę iki parduotuvės. Varom dabar prie jūros. Pagaliau, jo. Parodysim jums kelią. Čia visai prie pat, va dabar mes išeidinėjom iš savo ten, va mūsų ten kambarys, toj vietoj kažkur. Varom link jūros, kelią pamatysit visai netoli. Pro miškelį. Gražų. Ten va, kempingas toksai yra, nu, pamatysim. Ir iš karto toksai skardis ir jūra. Laiptelį žemyn nusileidžiam. Pasaka, ane? Čia kaip prie ežerų. Pušynas ir vanduo už pušyną. Šiaip labai ramu. Ne Palanga. Ne. Nu, ten tai užpakaliais triniesi. Pliaže pilna, nėra kur ko pasitiest. Atsigult, o čia pamatysit vietos, mes buvom prieš tai nuėję. Vietos pilna. Ir pliusas draugiška gyvūnams. Matėm, vilkšunis toks neblogas lakstė. Ir nieks nekreipė dėmesio. Tai čia didelis pliusas. Nu, tik tais turbūt jau kai tiesies dekutį, tai reikia apsižiūrėti aplinkui. Ar nėra surprizo kokio jo. Nu, bet čia tie, kurie turi gyvūnus, tai supras. O tie, kurie neturi, tai jeigu nevažiuoja čia, jeigu nenori. Nu. O, žiūrėk, šiukšliarkiai yra čia. Ar jūs kiek atostogų, kur tas šiukšles dėt? O mes maišiuką pasiėm, kur? Nepasiėm. Lemą galėjom pasiimti, kad į maišiuką įsidės, žinai, kuprinė. Mes tokio neturi. Nu tai iš parduotuvės maišiuką ir... Nepagalvojam. Kiauragalviai, nu. Kai kėlėmės 5 ryto, tai dar visai neblogai. Tai tu tai kėlėsi 5 ryto, aš tai nuo vakar atsikėlė savo, pagulėjau lovoje ir išvažiavom į kelionę savo. Kažkaip miegas neėmė. Va, jau artėjom čia. Ten tiesiai. Jau stovi mašinos su palapinėm. Kokie 50% tai lietuviškos mašinos. Jeigu ne daugiau. Jeigu ne daugiau. O, žiūrėkit vaizdelis. Šnai. Kaip to grožybės. Ne? Taip. Aš tik visai ir pasakau tai. Taip. O, vietos kiek nori. Paplūdimys ilgiausias. Tai jaučiu kažkur daugiau yra, bet tai mums tai šitais patogiau ateiti. Gerai, mes varom, įsikursim, maždaug parodžiau. Čia va toks skardis eina. Matosi. Opapa. Maždaug parodžiau. Mes varom įsikurti, įsimaudyti. Žmona sako, kad šaltas vanduo. To išbandysim. Nu toksai, aš žinau. Biški akmenukų yra. Akmenukų biški yra. Bet čia tik pradžiai. O. Lipam, išbandysim latvišką jūrą. Geras tas vanduo. Ateik, ateik. Ateik, ateik. Nenori jinai lipt. Geras vandenėlis.
Gaivinantis. Gerai, čiau, varau. Pas žmoną, įmest reikėjo į vandenį. Pasimaudimas prie saulėlydžio. Oi, šalta. Tas vandenėlis kaip buvo ryte. Man net pabraidyt šalta. Šalta net pabraidyt. Geras? Ne. Ačiū, ne. Va, aš tik kojytės. Kokios raudonos. Verksiu rytoj. Au. Nu, ateik Mičai Bakenonai. Mičas Bakenonas. Taip sakau. Gelbėtojas. Aš žiūriu, tu visai neįdegęs. Ne? Aš čia ką tik rodžiu savo raudonas kojas. Šiandien nesideginau. Ne? Aš irgi ne. Taip, tu tai babajus iš Graikijos grįžęs. Labas rytas. Mes jau važiuojam, ne, papusryčiavom. Tingim labai. Dar norėtųsi pabūti. Labai geras oras šiandien, karšta nuo pačio ryto. Pusryčių nepafilmavau, nes per daug alkanas buvau ir per daug gal durnas biški iš ryto. Tai va, šiaip vieta tai labai, ID kišenį, normaliai. Vieta tai šiaip labai faina. Kaip čia jinai palauk vadinasi? Labraks kažkoks šiandien. Čia kempingas juom priklauso. Tas viešbutis, paskui čia tokie namukai va čia va. Didelį iš tikrųjų teritorija, fainai. Pasibuvom, važiuosim dar iki Ventspilio, gal kažką aplankysim ir judėsim namo. Sakė, paklausė mūsų, ar mums čia viso хорошо. Sakė, очень. Tai vat. Jei kas norės atvykti, tai rekomenduojam turbūt, ne? Jo, fainai. Gerai. Čiau. Mes jau netoli Ventspilio. Ar jau prie pat Ventspilis? Ai va jau. Ventspilis. Štai. Nu tai dabar važiuojam jaučiu iki centriuko čianais veda. Sustosim kažkur, pasižiūrėsim kokią gal lankytiną vietą ar ką, ar šiaip prasieisim. Nueisim gal kur užkast, kavos atsigert. Nu tai pyragėlį kokį suvalgė. Patys jau kaip pyragėliai iš po vakar. Nu jo. Čia, žiūrėk, uždarytas mums pravažiavimas. Ventspilis Olimpiskas centras. Stadionas olimpinis ar kaž. Gražus parkelis, koks, žiūrėk, koks žiogas. O, štai uostą pravažiuosim. Kažkada iš čia keldavausi į Skandinavus. Bet taip, ką žinau, čia senamiestis, ne senamiestis, trinkelėm išhujarintas kelias. Ta vieta lankytina, šitas bulius. Ar kas čia, karvė? Nu, šita va vieta. Kuo minčia lankytina? Nu, pavažiuojam dar toliau, irgi aikštelė rodo, į ką pasistatysim, pasivaikščiosim. O, suvenyrų mums reikia. A ne? Jo, ten kažkokie pakabukai. Žiūrėk, gal rasi tu ant tų gintarinių, kur tu sakei. Varom ten toliau dar. Mes čia va priėjom iš kokia tais karvė didelė. Nu, su Roberta nusprendėm, kad čia turbūt Ventspilio simbolis, nes čia labai daug tų karvių. Šita po kol kas didžiausia, kokią radom. Reiks pasidomėti. Didelė, atsistok šalia, kad dydis matytųsi šalia kojos. Arba šalia spenio.
O, nu, kokia didelė. Žiauriai. Tai iš kitos pusės pagriebsim. Čia va uostas. Mes va iš ten atvažiavom. Pamelžt. Sergiai, čia tokio kontento gal negalima dėti į internetą. Tai va. Varysim dar ten kažkoks Seaside Park ar dar kažkas pažiūrėsim. O, ten žiūrėk kažkokia statula. Propeleris, nu. O ten tiesiai, ne, kažkur? Ką žinau, tai gal nuvažiuosim. Nereiks eiti, ne? Šiandien mes jo, nevaikščiojimam pasiruošę. Važinėjimams tik tais. Vargina ta jūra iš tikrųjų labai, ne? Ta saulė, viską, ta jūra. Nealus tikrai. Nu, mes su Roberta nusprendėm važiuoti iš to Ventspilio. Sukti jau link namų pusės. Rytoj visgi dėl to į darbus. Neturim čia mes per daug laiko, bet pakeliui pabandysim aplankyti. Kaip ten palauk vadinasi? Krosos kalėjimas kažkoks, man atrodo. Link Liepojos važiuojant. Muziejus. Nuo caro laikų. Pažiūrėsim. Lygtais dirba sekmadieniais. Aplankysim dar tą. Ir link namučio, ne? Šiaip Ventspilis tai toks tvarkingas atrodo miestelis. Tai va, su šeimom čia ideali vieta. Ramu, netriukšminga, prie pliažo buvom nuvažiavę, žmonių nedaug, parkingai nemokami, vietų rasi tikrai. Lietuvių daug. Lietuvių kurortas čia net, ne Latvių. Nu, atvažiavom į dar vieną Latvijos Ale kurortą. Liepoja. Čia tas muziejus kažkur yra. Liko keli kilometrai. Tai apžiūrėsim. Bet toks irgi įvažiuoji, tai toksai kaip prie Ruso. Sovietmetis, nu. Apleistų namų, daugiabutis net vienas buvo visiškai be langų. Pastatytas toksai, atrodo, nu, namas vaiduoklis. Ir šiaip va daugiabučiai tokie seni, aptrūnyje, nerenovuoti. Nu, čia tik įvažiavus, gal kur nors giliau link centriuko gražesnis vaizdas, bet dabar tai kurorto neprimena tikrai. Nu, vienas renovuotas, nu, tai negali sakyt, kad visai jau visi jau blogi, o žiūrėk ir antras jau. Atvarėme jau čia prie to Karosto kalėjimo. Nusipirkom bilietus su gidu. Bus lietuviškas gidas, aprodys viską. Tokia atmosfera, tai nekokia. Vaizdai, buvom vidui bilietų pirkti. Taip toks kvapas keistas. Dabar laukiam. Čia taip atrodo. Tas pastatas, Ale kalėjimas. Žiūrėsim, ką ten gero parodys. Nu, mes jau išėjom čia iš to Ale muziejaus. Gaila, kad mums neleido filmuot, nei fotografuot, viskas griežtai. Mūsų gidas buvo kažkoks turbūt čia... Latvis galis? Nu, jis latvis, bet lietuviškai Ale kalba, bet taip jau labai, taip jau žemaičiuodamas, sunku buvo suprast. Pusę nesupratom. Pusę, nu, nesupratom, bet jau taip griežtai čia, tokia atmosfera, tai nelabai tai pozityviai nuteikianti, bet jo, vertėtų atvažiuoti, pasižiūrėti. Palauk, kaip jisai čia Karosta kalėjimo, kaip jisai sakė, čia ne kalėjimas, o čia ligoninė. Kareivių perauklėjimo vieta. Tai va, važiuosim jau link namų, pafilmuosim, jeigu kažką pamatysim pakeliui. Čiau. Nu, mes jau grįžom iš savo kelionių. Niekur daugiau nestabtelėjom. Stojom tik tais pavalgėm vienoje vietoje ir tada nusprendėm šokti paskutinius kilometrus į autostradą. Nes ir taip jau susivėlinom. Tai paskutinius 180 ar kiek kilometrų autostradą parmynėm. Tik va neseniai grįžom, daiktus išsidėliojom.
vaikus mums pristatė. Tai va, grįžtam į realybę, rytoj darbus ir kažkada kitą kokią nors kelionę. Tai va, iki sekančių kelionių. Čiau.